Silverstone'as nebūn ringas ir lemba pamiršau, kur Getibilis visą laiką vyksta, toj geriausiai trasai, va tas tris pasirinkčiau. Aš iš viso nieko bendro su driftu neturiu, aš nesuprantu, kodėl čia vyksta ta apklausa, bet sakyčiau, kad Kuršėnų šita darbo rinkos mokymo centro trasa viena, sakyčiau, įdomiausių ir galima įdomiausių kombinacijų išspausti, tai jaučiu, kad jinai man labiausiai ir patiktų. Aišku, kačiarga, apgylas, greitis, adrenalinas, vis tiek. Tai, taip sakykime, šitos dvi tarpusavį konkuruotų. Rumunija. Vienareikšmiškai Rumunija. Natūralius gamtos serpantinus. Nu, gamtos, žmogaus sukurtus, bet gamtos reljefe. Vat mane tai veža, tai yra smagiausia. Deja, mūsų praktikoje dar tuo metu ten gunkės nevykdavo. Bet dabar mačiau tiek Graikijoje serpantinais trasą, tiek Rumunijoje. Ir va tai turbūt pirmas kartas per porą metų, kai stovėjau ir taip rankos neštiknybdavo, nu, duokit ką nors, aš tikrai norėčiau. O mūsų tas plokštumos trasos, nu, smagu. Bet tam, kad būtų tikrai smagu, tai turi būti adrenalino. O adrenaliną, deja, mano atveju skirdavo tik tai greitis. Tai tokios trasos buvo dvi. Arba mūsų tradicinė kačerginė downhill, kur dabar nebedaro iš, matyti, saugumo sumetimais. Ir antroji trasa, tai Kryme, uždaroj kariniai bazėje oro uoste. Irgi pasistatymas buvo apie 180 km per valandą. Turint omeny, kad technika tada buvo labai prasta lyginant su dabartinė. Tai sakyčiau, vat, dvi įsimintiniausios tų laikų trasos. O jeigu kur norėčiau važiuoti, dar kartą grįžtam kalnuose. Estija, Laice Rally Park ir turbūt Bikerniekai. Būtų tokios mėgstamiausios mano trasas. Iš tikrųjų, žiauriai sudėtingas klausimas, bet esu važiavęs daugelyje trasų. Bet aš kažkaip prisimenu, kad man didžiausius prisiminimus kelia Prancūzijoje tokia trasa Torunės. Vadinama ten trasa. Ne, ten ne Torunės, ten Torsu. Tors vadinga, ar kaip ten jinai va, ta trasa. Ne, nebeprisimenu, bet jinai su radiusu, reiškia, su pakilimais tokiais. Kaip Amerikoje labai dažnai vis vyksta varžybos, tai man ta trasa labai patiko vien tom, kad pirmas, kai mes atvykome, dar tada važiavau su Kem šeštu, kai mes atvykome ir mano visiškai buvo pirmas važiavimas toks, kad visi sėdėję žmonės pakilo ir pradėjo ploti. Tai vat, didžiausius prisiminimus kelinti trasa. 2600 km buvo vasara, kelionė ties 40 temperatūros autobuse be kondicionieriaus, tai mes ir mano komanda neprisimename visi. Tai va, tai ten buvo. Šiaip pašerti iš tikro ir trasa, ir pas renginys Getibil Rutskogen. Vat reiktų nusivežti savo automobilį, kas dar vis yra bucket list'e. Teko ten šerti su pasiskolintis automobilis, tai planas nusivežti kažkurį iš savų. Šiaip iš tiesų viena iš tokių įdomesnių trasų yra Feropolyje, Vokietijoje, tai ir pats įsigeli ten jis buvęs. Man tai visai neblogai yra Riga, nes yra gadėti į greitą trasą, jos man visada patinka greitos trasos, nes tenais jau lemia, kaip sakant, drąsos faktorius. Tai manau, tos dvi trasos yra gadėti kietos, kurios man patinka. Kaip pagrindė, tai turbūt Nemuno žiedas. Labai paskui patinka Latvijos tas miškėt, ir, nu, raganų katilas tas vadinasi. Daugiau tai nelabai gal daug bandęs esu. Nu, sunku pasakyti, ta, sakykime, jeigu sakyčiau Kuršėnai, tai čia Kuršėnai yra tokių ne viena konfigūracijų. Bet šiaip šita trasa visai įdomi tokia atrodo, jinai... Tas kalniukas toksai reikalaujantis tokio pamąstymo, kaip su jo pasielgti, toks neįteisyklingos formos. Ačiū Dievui, kad išdžiuvo. Atrodo, kad bus iš viso labai nejaukiai, nepavojingai ganėtinai. Bet žodžiu, neįsivaizduoju, kaip favorite tokią trasą įvardinti. Visos jas geros. Įdomiausia gal Kačerginė, arba būdavo Palanga. Kačerginė. Ir dvi jos tos konfigūracijos žemyn, kaip kažkada senai važiuodavom ir į viršų. Tai pati mieliausia ir
dar Raganų kalnas Rygoj, kaip būdavo tos varžybos, labai smagi trasa man patiko, bei labai labai senai, kai aš pradėjau tik šitą sportą, tiesiog Ruklos poligone, kaip nori, kur nori, ką nori, tą darydavom. Jeigu eičiau į barą su kažkuo gerai praleisti laiką, tai su savo draugeliu Vyga, manau, tikrai mes galim ten gerai pajudėti, ir Arnu Dibriu. Ir buvo eita ne kartą. Į barą su Andriu eisim šį vakarą. Sutimus į mišką. Nesvarbu, kad jisai jau senai baigęsis į drifto istoriją visą šitą, bet jis geras bičiulis yra. Ir geras buvęs drifteris. Gal lengviau pasakyti, su ko neėjau, nes iš esmės bare buvau su daugeliu iš tų linksmesnių. Aš žinau, su ko bare praleisčiau linksmiausiai laiką, bet visgi ant tos tapkės nedaryčiau, daryčiau ant to, su ko saugiausiai, kad grįžčiau namo. Tai linksmumo dėlį turbūt pasirinkčiau Vaškelį. Kadangi pastovių ir stabilių nežinau, tai ko gero į barą aš neįsiu. Turbūt linksmiausia tai su Vaškeliu būtų, aš taip įtariu. Tai su Vaškeliu turbūt. Su Vaškeliu, Vyga, va, girdžiu Simonas Kvietkauskas gazuoja, šiandien visą dieną po savo mašiną gulėjo, tai vat su juo mielai nueičiau. Andrius, ta prasme, aš žmogus paprastas ir čia visi žmonės paprasti, tai manau, kad nėra kliūties su kažkuriuo nueit. Rasim tikrai apie ką pakalbėt. Su bet kokias eis kartu. Drifto su visais. Įdomu būtų pabendrauti su driveriais iš Amerikos, tai ten su top 5 nebūtų skirtumo su kurio. Pagalvojom. Su komanda vačiau majuoja, kad reikia į bariuką nueiti. Faktas, komandą paimsim iš sportininkų. Bet lemu, kad iš tikro ką, pas mane už šeima viskas, ne tas galvoji, hebra. Save. Draugą geriausia kokį nors, kuris sportuoja. Ai, tai ne, neremčiau, pats važiuočiau. Ne, jeigu reikėtų rinktis sportininką, iš tikrųjų labai sunku išsirinkti, todėl kad drifto bendruomenė labai draugiška, bendraujanti, komunikuojanti. Visi tarpusavyje, taip sakykime, viena didelė šeima yra, tai būtų labai sunku tą vieną išsirinkti, tai jaučiu, kelis pasiimčiau. Paimčiau tikrai Andrių Vasiliauską, Aurimo Vaškelį, Vygą, jeigu aišku važiuotų, ir kokį nors jauną perspektyvų vairuotoją. Nenoriu būti šališkas. Nors tokį tikrai esu nusižiūrėjęs, bet labai nestabiliai. Nori važiuoja, nori nevažiuoja. Ir iš esmės jau jį buvom netgi aptaręs su mano naparniku Darium Balium. Bet mes apie tai galvojom, bet tam, kad tu remtum žmogus turi būti stabilus pats kaip asmenybė, nebūtinai kaip jo pasiekimai. Pasiekimai visai žinom gali keistis, bet kaip asmenybė jisai turi judėti savo keliu, nes buvom nusižiūrėję tokį, bet paskui matosi, kad jaunolis pradėjo mėtytis, barstytis, dar kažką ir stop, okei. Okay. Ir ties ta vieta mūsų mintis baigėsi, toliau atsirado tiesiog dar daugiau darbų. Turbūt Lukui Banevičiui. Gal ne visi žino, kas jisai toks, bet jisai važiuoja šiemet Semi Pro. Tikrai potencialo turintis, bet galimybės biškiem trukdo. Paremčiau tą, kuris mano akimis būtų konkurencingiausias ir kuris rodytų didžiausius pasiekimus. Neatsižvelgiant į tai, ar jisai turtingas, ar jis neturtingas, bet aš manau, visi vairuotojai važiuojantys drifte atiduoda visą save, tai jau čia yra didžiausias turtas. Brolį sugražinčiau į sportą. Man patinka iš tiesų Natas, Jakubas, tikrai kurie šaunuoliai, taip pat dar yra
porą kitų, kurių aš nesakysiu, bet tyliai širdyje man labai patinka. Dar gal būtų Justinas Žebrauskas, bet manau, kad jam ne piniguose grojasi, jau taip pabandys. Tai Vaškelis turbūt. Daug šaibą turėčiau, visus paremčiau tada. Šiuo metu jau padedu kokiam 3-4 gal ir padėčiau, kad ir galėčiau, tai visiems. Tikriausiai kaip tendencijos rodo, kad vis tiek kažkokį jauną dėl mažesnės baimės pojūčio. Gal jaunimą, arba šiaip tai visus, kas mokėtų paprašyti. Nu, techniška mašina. Ir galbūt žmogus kartais pervertinantis save. Nesiparinantis visiškai. Aš dar jam šiandien sakiau, kad žvengiu šios turiuko. Visi vakar kėlė ten, tvarkosi mašinas, darosi dar kažką, įsikėlė iš savo kiemo, kaip basiniukę plaukiančių žinuko. Galvoju, paprastai, nesiparinu. Minčių sumaištis. Nėr minčių. Nu, kietas bičias. Šaunolis, viską pats verta gerb. Greitas, stabilus vairuotojas, paskui kurį galima drąsiai sekti ir pasitikėti ir galima spausti. Stipru. Dabar kas žavi, kad net nesuprasi, ar jis treniruojasi, ar kažkur dar važiuoja, bet atrodo, kad atvažiuoja į varžybas ir nu, visada maks parodo. Tai gražu ir stebėt ir vat, kaip sportingu tikrai žaviuosi. Greitas. Dar vienas pro lygos vairuotojas, stipri mašina, techniškai važiuoja. Nu. Stiprus, kaip vairuotojas. Čempionas. Vasiliauskas, Lietuvos daugkartinis karalius. Pirmiausia, tai mes iš tos pačios mokyklos. Tai jau žinau nuo mažų dienų, o kas, nu, labai greitas. Greitas varžovas, technika rimta. Tai tie. Stabilus labai vairuotojas ir nenervingas žmogus. Agresija. Agresyvus, galingas, rimtas. Valdelis. Preciziška tvarka po kapotu. Dar, manau, potencialas į viso neatskleidė su savo šito naujo automobiliu ir kažkaip man neteko su jo važiuoti poriniu, tai gal šiemet teks. Geras talkovas bachūras, taip pasakysime. Daug neteko nei prieš jį važiuoti, nei gal jam, faktas, kad jam prieš mane neteko važiuoti, tai sunku net pasakyti. V8 turbo. Daug dūmo, stengiasi techniškai važiuoti, bet Fortuna ne jo pusė. Pajūrio velnės. Džigelskis, pajūrio velnės, iškart mintis pati pirma. Labai maladėt žmogus, labai gerai mokinasi, tikrai kietas vairuotojas ir žmogus labai geras. Tikras lietuvis, o lietuviai užsispyrė, tai manau toks ir yra. Panašu, kad Vindžigelskio pasiekėjas pagal tai, kaip atrodo BMW. Lengvas ir greitas, va turbūt taip galima įvardinti. Neblogas, tikslo siekiantis vaikinas. Prieš 2 metus, man atrodo, aš sutikau dar jį apgylę, kai lėkiau su E30 plytą tiesiog ir jo buvo tas E30 darbos ten bedalių išrinktas, tik įdėtas motoras, man atrodo. Ir sako, va čia važiuosi driftą, dar kažką ir va, prašau, praėjo porą metų, va, jau ant podiumų stovi. Netikėtumas lėkia. Čia metų naujokas sensacija, turbūt, nežinau, vien pozityvus žodžiai tik tais. Sakykime, naujasis pajūrė velnėse galbūna, tas V2 versija. Elementas duš ar ne duš? O, vyrukas labai šauniai važiuojantis, labai patinka man jisai, nes atrodo dar pernai gana taip, nu, tiesiog mokinosi, o šiemet kaip jungiklis įjungtas, perjungėjas, išvažiuoja gana profesionaliai, gana švariai,